Sveiki, mano vardas Aleksėjus Kliosovas, esu Baltijos technologijos instituto Fullstack grupės studentas. Su įkvėpimu pristatau Jums savo naują projektą – Gobazon aplikaciją. Tai responsyvus kompiuterinių prekių internetinės prekybos puslapis. Jis įgalina greitį naršymą per tūkstančių produktų, siūlomų tiek indėlių prekiautojų, tiek pačios aplikacijos. Aplikacija taip pat pasižymi saugumu ir patikimumu. Aš tikiu, kad patogumas ir našumas yra pagrindiniai veiksniai, suteikiant geriausią pirkimo patirtį. Projektui sukurti aš panaudojau dvi kalbas – PHP ir JavaScript, taip pat pasinaudojau Bootstrap biblioteką. Aplikaciją skiriame dvi dalys – viešoje ir klientų. Visų pirma, leiskite pristatyti viešosios dalies funkcionalumą. Tai prekių atvaizdavimas, kaina ir pavadinimas, toliau paieška pagal kategorijas, arba raktinį ženklą. Paspaudus ant prekės, vartotojas patenka į individualią prekės puslapį, kur gali susipažinti su jos savybėmis – kaina, nuolaida, jeigu yra, techniniai duomenys ir taip toliau. Jeigu vartotojas nori pirkti prekę arba parduoti, jis privalo užsiregistruoti. Registracijai skirta speciali forma su visom validacijom. Sėkmingai užsiregistravus, vartotojas prieina prie registracijos. Registracija logino formos. Logino forma irgi atitinka visom validacijom, todėl mes prisijungiam. Po registracijos ir prisijungimo vartotojas patenka į klientų aplikacijos pusę. Kliento pusė pristato sekantį funkcionalumą. Tai visų pirma prekių pardavimas, kur vartotojas nukreipiamas į pardavimo formos puslapį. Po formos užpildymo ir siuntimo jūsų prekė prieinama visiems vartotojams, kurie yra užsiregistruoti. Taip pat yra individualus parduotų prekių sąrašas, kuriame vartotojas gali ištrinti arba redaguoti informaciją savo parduodamas prekės. Pavyzdžiui, mes galim šitą prekę ištrinti, o šitą redaguoti. Taipogi yra prekių pirkimas. Klientas gali pirkti kaip vieną prekę, paspaudęs ant prekės ir mygtuko Buy Now. Arba yra galimybė sukurti prekių krepšelį. Čia galima irgi ištrinti prekę, jeigu yra noras, arba pridėti, paspaudęs mygtuką Add to Cart. Atsiskaitimo puslapyje vartotojas privalo užpildyti pristatymo formą – delivery form, po to vykdomas atsiskaitimas. Pasirenkam pristatymą. Ateityje savaime bus pridėta dar daugiau funkcionalumo. Pabaigoje norėčiau padėkoti visiems, kas man suteikė galimybę pristatyti savo projektą, nes tai gerai proga įsisavinti informaciją, gautą per 6 mėnesius Baltijos technologijos institute ir parodyti savo galimybės. Taipogi norėčiau padėkoti visiems, kurie dabar prisijungė ir skiria dėmesį mano pristatymui. Tikiuosi, Jums patiko mano projektas. Ačiū dar kartą ir viso geriausio.